Visokiausiai, kai aš girtas pirmas viešbutį užmygdavo, ir tu man kuždėdavai jausi, aš galvoju, ar čia šetonas kalba, ar čia šapas kalba. Eisim į bažnyčią. Taip, tas prašau. Tai va, tai toj bažnyčioj, tu priėmė tą bažnyčią tokia, kokia ji yra. Ir čia vėl yra didžiulis išbandymas, nes kaip dabar, nu, tikrai nepabijokim to žodžio, tu, turim didelių problemyčių ir su prisidirbusiais kunigais, ir su senom ir naujom istorijom, ir popiežius, tai kartais, kai išneka, tai jis, vienaip šneka, tai jis būna labai geras. Turim tai, manai, kad čia popiežius, ne popiežius, čia šetonų išpira yra. Ne, tai aš... Tu gali nekalbėti ant jo negražiai, čia aš galiu suvalneisti. Tu gali išnekėti, čia tavo... Bet, Rimai, šitoj laidoj prieš to stalo, tu ką tik tyčiojasi prieš keliasdešimt minučių iš katalikų. Ir tu man nori pasakyti, kad tu nenorėtum gimti liuteronį? Ne, aš ne. Kol kas... Laidą remia Meistro namai.